Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras, tavo vadovas. Ir šiandieną kalbėsime apie birželio 12-os pirmadienio naujienas ir įvykius. Šiandieną nebus aktyvi kažkokia tai diena, iš viso neturim absoliučiai svarbių naujienų, todėl vyraus daugiau tokia techninė prekyba. Na, o visos svarbesnės naujienos jau prasidės nuo antradienio. Tiesa, reiktų pažymėti, kad šį savaitę nusimato labai aktyvi. Net 4 valstybės, tai yra JAV, Japonija, Didžioji Britanija ir Šveicarija skelbs savo palūkanų normas, bus bankų posėdžio protokolai, statementai išeis. Todėl tų didesnių judėjimų tikrai savaitės viduryje mes galim sulaukti. Na, euras atsigauna po, sakykim, tokio nedidelio pakritimo, santykinai galbūt šiek tiek ir dėl Dragio, ir dėl to, kad artėja JAV dolerio palūkanų normos kėlimas. Tas palūkanų normos kėlimas pagal Bloomberg analitikų šį trečiadienį yra visai realus, ir jeigu pasižiūrėsim, tai tikėtina lūkesčiai yra, kad bus 1,25%, tai yra bus palūkanos pakeltos 25 baziniais punktais. Vėlgi, aišku, šitas momentas jau yra į kainą įskaičiuotas ir niekam čia niekas nestebina. Jeigu ir pakels, sakyčiau, būtų daug daugiau dolerių, jeigu apskritai atsisakytų kelti palūkanas šį trečiadienį atvirų rinkų komiteto nariai. Tačiau, iš esmės, esminis momentas yra, kas šnekės dėl ateities ir ar galim tikėtis, kaip analitikai sutarė, gruodžio mėnesį papildomų pakilimų. Tai vėlgi, statementas bus daug svarbesnis nei pats faktas. Dėl šio neužtikrintumo, sakyčiau, dolerį pirkti nelabai nori. Kita vertus, mes turėsime dar porą naujienų, ir tarkim, tokia naujiena kaip infliacija, kuri išeis tą pačią dieną, tai yra trečiadienį. Panašu, kad nebus gera JAV doleriui, todėl kad pastaruoju metu žaliavų kainos pigo, ir jeigu kalbėtų apie energetiką, būtent tai naftos, dujų kainos jos yra šiek tiek papigusios, ir tai rodo, kad infliacija tikrai nebus kylanti, jinai bus dar tikriausiai žemesnė negu kad buvo prieš tai. To pasekoje gali būt, kad kai kurie investuotojai tikisi prastų rodiklių iš JAV ir pardavinėja dolerių. Jos JPY situacija panaši, sakyčiau, ir čia vėlgi nepakelimas reikštų stiprų patestavimą, net galbūt kaina nukristų žemiau 108,5, o dabar kol kas dėl prastų rodiklių tiesiog galim stebėti, kaip bus testuojama galbūt ir tas pačios praeitos savaitės žemumos, tai yra 109, o galbūt ir 108,50. Kaip minėjau, pats palūkanų pakelimo faktas, jisai stipraus poveikio rinkoms neturėtų turėti. Taip, su svaru, čia vėlgi situacija yra gana tokia įdomi. Turim kritimą po prasto konservatorių pasirodymo. Konservatoriai, galima sakyti, antrą kartą per savo kadenciją jau prošauna pro šalį. Ir pirmas kartas buvo po Brexito, dabar mes turim po iš ankstinių rinkimų, kuriais Theresa May labai tikėjo ir tikėjosi, kad žmonės apsispręs. Tačiau, kaip parodė statistika, žmonės nelabai patenkinti konservatoriais. Aišku, visų pirma, nepatenkinti, kaip yra kovojama su terorizmu. Kita vertus, dabar Anglija stovi nepavydėtinai padėtyje dėl to, kad Theresa May bus dar sunkiau susitarti, jinai turi dar mažesnę daugumą ir jai reikės jau atsižvelgti visų Europos Sąjungos šalininkų priekaištus, ir tas Brexitas tikrai nebus toks kietas, koks jisai būtų buvęs, jei Theresa May būtų turėjus visą valdžią savo rankose. Tačiau, vėlgi, yra kaip yra, ir šitoje vietoje, manyčiau, aš asmeniškai laukčiau svaro tolesnio pakritimo, todėl kad bus aiškiai, kad Brexitas bus daug minkštesnis. Minkštas Brexitas svarui netgi, sakyčiau, šiek tiek negerai, todėl kad Europos Sąjungos atstovai, jie mato konservatorių pralaimėjimą ir jie trina rankas, kaip jiem bus lengviau derėti šitoje vietoje ir išsimuš netgi, sakykim, tas geresnės sąlygas. Vėlgi, tas skyrybų procesas, galima sakyti, šį kartą po išankstinių rinkimų nuėjo Britanijos nenaudai. Dėl šios priežasties galima būtų teikti, kad pakritimai yra galimi. Tiesa, palūkanos, aišku, nebus keičiamos,
šią savaitę ir ekonominiai rodikliai jie tokie vidutiniški, iš vienos pusės lyg ir infliacija auga ir aukščiausia turbūt per pastarosius 3 metus, tačiau Didžiosios Britanijos atlyginimai darbo užmokestis neauga taip kaip norėtųsi ir tai reiškia, kad vis tik tai ekonomika šiek tiek stagnuoja. OECD šef panašiai situacija kaip ir su euru, na, silpsta doleris ir šveicarijos frankas po truputį įgauna. Tiesa, šveicarai irgi skels palūkanų normą, kuri tikėtina, kad nepasikeis. Na, o statementas bus esminis variklis. Kanados doleris, jisai pastaruoju metu, na, vėl sakykime, juda flete, tarp 1.350, 1.340, toks, na, 100 punktų fletas. Tolesnė Kanados dolerio vertė turbūt daugiau, mažiau nulems naftos kainos. Na, tas Kataro, sakykime, ta problema, jinai mažiau turbūt naftos kainom yra aktuali, nei kad dujų kainom. Ir jeigu pasižiūrėsim, tai tikrai ta naftos kaina pastaruoju metu šiek tiek pakrito. Dėl to, kad praeitą savaitę buvo skelbta, kad amerikiečiai turi daug daugiau atsargų naftos, negu kad tikėtas. Na ir šią savaitę paskelbs vėl, kad atsargų kiekis didėja, tai, sakyčiau, naftos kaina gali patestuoti ir žemos, ties 43,5 dolerio, na, būtent vietėje naftos. Naujoje Zelandija, turbūt matėte, išaugo kartu su Australijos doleriu paskutinę savaitę. Tie augimai, vėlgi jie susiję turbūt daugiau su paties regiono augimais, nebūgi kinų duomenys, nebūgi pačios Naujosios Zelandijos ir Australų duomenys, na ir Kataro konfliktas labai naudai yra būtent Australijai. Australai laimi dėl to, kad na, Kataras nors ir nėra pas pagrindinis naftos tiekėjas, tai yra turbūt vienas didžiausių rinkos žaidėjų tarp suskystintų dujų. Šitoje rinkoje žaidžia stambiai ir Australija. Ir pastebėta, kad kadangi Kataras gauna daug, na, sakykime, tokių politinių problemų, daug apribojimų su prekyba šiuo metu, nutraukti tam tikri diplomatiniai santykiai su Saudo Arabija, su kitom arabų šalim. Po to, kai paaiškėjo, kad Kataras rėmė galimai teroristus, tai vėlgi automatiškai jos, sakykime, lyderiavimo vaidmenį perima Australija, kuri irgi yra stambi suskystintų dujų gamintojai ir tiekėjai. Ir šitoje vietoje Australijos doleris, kaip matom, pastaruoju metu ir brango. Tiesa, vėlgi tas konfliktas Kataro, jisai gali greitai išsispręsti ir po to, sakyčiau, viskas gali stabilizuotis, todėl tokių stambių kilimų toliau galbūt ir nereiktų tikėtis ir tikrai gali kaina grįžti prie 0,75. Na, kitu atveju, aišku, jeigu Kataro situacija dar paprastėtų, tai, manyčiau, keliautume į viršų iki 0,790. Naujos Zelandijos kilimas sąlygotas turbūt naujienų ir galbūt paties viso regiono augimų. Na, o augustas, matom, pastarąsias kelias dienas pigo, po to dėl to, kad artėja jav palūkanų normos kėlimas, kuris yra visada auksui šiek tiek neigiamas aspektas. Euras jena, na, vis tik panašu, kad fletė šiuo metu yra. Fletas netoks ir mažas, 250 punktų, tarp 1.2550 ir 1.23 ir šiuo metu mes kaip tik bandom atsispirti nuo apatinės zonos. Euras GBP, vėlgi aš linkęs pasikartot, kaip ir GBP USD, vis tik tai tikėtina, kad kils ir brangs šį valiutinę porą, tai yra kalbu apie svaro pigimą, kiek galėtų pigti, na, iki 0,9 svaro už eurą, ir vėlgi, sakyčiau, daugiau reikėtų galvoti į pirkimus, jau kad ir techninis rodiklis, tai yra tas krintantis trikampis, kuris buvo pramuštas į viršų, irgi sąlygoja apie kilimus. Tiesa, labai užsižaisti nereikėtų, nes pirmą ir antrą tikslą jau kaina pasiekusi buvo. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.